Nusipirkom naują carinį puodą geležinį, kaip senais gerais laikais. Ir spėkit, ką virsim. O jis tu moklius. Skaičiau forume, kad labai skanus nuoviras gaunasi. Jei rimčiau, tai man čia tuos nuodėgulius reikia nuvirt. Na, bet jeigu nuoviras skanus bus, tai valgysim, aišku. Negi išmėsi gerą daiktą. O kaip šutinasi mūsų stūmoktai. Matosi šiek tiek patamsėjimas skysčių, tai galbūt mums šiek tiek atmirksta jau. Tada dar turi pavirt. Tvarkiai mūsų radiatorių atstatė ten į vietas tos flanšų, žodžiu, kaip turi būti Civico ir kaip mes prisitaikę starletui. Tai šitas daiktas ready to go. Tai dar dėl įdomumo, kadangi man tas alkūnis velnis, kur turim iš starleto išėmę, jis yra kitoks, kaip ten atsimenat, sunkesnis yra jisai. Ir žodžiu, forma šiek tiek kitokia, liejimas kitoks, tai man kyla klausimas. Galbūt anas yra kaltinis alkūninis velenas iš gamyklos. Būna tiesiog naujesnių paprastai mašinų, tik tais čia tokių, bet, nu, esmė, kad pažiūrėjau, kaip jis aiškinti. Tai vienas dalykas ten, žodžiu, kur neblogai nurodo tą kaltinis ar ne, tai šita juostelė, va, tokia, jos plotis tiesiog, tiksliau. Tai čia, ta prasme, šitoj vietoj susijungi du smėlio blokai, ta prasme, kuriuose tam smėlyje tiesiog forma buvo padaryta, tuo alkūninio velnio šiuo atveju. Ir tie blokai du susijungia viens į kitą ir tada į vidurį pripilama yra skysto, nu, karšto metalo, ta prasme. Tada sustengsta, smėlis nusigramdo ir gaunasi mums kažkokią detalį. Tai va, čia tiesa vieta, tie du smėlio, dvi to smėlio plyto susijungia. O ant kaltinių alkūninių velenų, tai jie nepilamas karštas metalas, bet yra forma, ta forma karštas, ta prasme, neskystas metalas, bet įkaitintas stipriai metalas, praktiškai taip primityviai sakant, įmetamas. Su presu yra tiesiog suspaudžiama, kol jis dar yra pakankamai minkštas, nu, už tai, kad karštas. Tai yra tiesiog išspaudžiama forma. Ir tas finalė, žodžiu, gaunasi šitas irgi yra kantukas, bet jisai žymiai platesnis, kokia pusė centimetrų pločio, nu, ta prasme, palyginus su šitu, kur čia milimetrų pločio. Na, o čia ant starleto alkūninio matom, kad tas takas žymiai platesnis. Ir kitas dalykas, kur irgi neblogai nusako, ar yra kaltinis ar nekaltinis tas velenas, tai su juo, su kokiu metaliniu daiktu, į jį tankštelt. Ir vienu žodžiu, kadangi kaltinis yra, nu, tiesiog metalo savybė, nežinau net kaip ten paaiškinti, bet esmė, kad tie metalo, sakykim, pavadinkim jos junginiais, jie, kai suspaudžiamas metalas, išspaudžiama forma iš jo, tai jie labai gražiai išsidėlioja, tokia kaip juostelė, viskas tvarkingai, tai žymiai tvirtesnis gaunasi gaminys. O kai liejama, tai tie tiesiog padrikai ten būna gaunasi ir vieną žodžiu, kai padrikai, tai gaunasi vien, nu, automatiškai šiek tiek skiriasi net ir tas garsas, tai. Na, tai pažiūrim dabar, koks čia skirtumas yra to garso. Čia yra šitas, kiek suprantu, tikrai yra nekaltinis, o šlietas. Tai jisai toks gan šaižus garsiukas ir trumpas, nesitėse. Tai panašu, kad turim kaltinį alkūninį veleną, stiprų reikalą, taip sakant, nežinau, kodėl čia taip, kaip čia kas gausi, bet praktiškai garantuotai, kad šitas alkūninis eina į glanzą,
Nes jisai kaltinis, čia tvirtesnio nelabai turbūt ir išbursi. Nu, aišku, įmanoma, bet esmė, kad šitas tikrai yra gabus belekiek atlaikyti, tai tikrai jisai nebus kažkoks stabdis mum. Greičiausiai ir anas atlaikytų, bet šitas, kadangi kaltinis, tai čia žodžiu, čia daiktas geras yra. Ir mum labai pasisekė, kad jisai ir neišdilęs, ir kaltinis šitas būtent, nu žodžiu. Tai kol laukiam detalių, mes pasiruošinėjom čia kelis daugius dalykus, kur, sakiau, reikia perdaryti šiek tiek lengvai. Tai temperatūrinį daviklį įdėsim į patį įsiurbimo kolektorių, už tai, kad, nu, ta prasme, teisingesnės temperatūros matytų, nes kompas ten reguliuoja pagal būtent įsiurbimo kolektoriaus temperatūros. Toliau pažiūrėsim čia, kaip čia mes darysim su tuo išmetimo kolektorium. Čia dar kiek matau, kad gali būt, kad truputėlį leidžia čia kažkur tais. Nes yra matosi padrėkę, kadangi čia nu, išmetimą tepalo biškį pirstelėjo čia po tų mūsų visų bairių. Tai čia kur to prasme buvo nesandaru, tai ten biškį tepalo pasirodė ir prasisunkiai. Tai čia kažkur greičiausiai nesandaru. Ir šitoje vietoje, kaip mes žinom, irgi yra nesandaru, tai štai čia irgi pasitepalau. Gal net ir iš viršaus čia užbėgau, gal čia taip atrodo. Na, bet esmė, kad čia tikrai keura, tai reiks užmest su kempu taškutį. Ir ši čia galbūt reiks pralieti tiesiog tą siūlę naujai. Bet iš tikrųjų tai mums šitą reik flanšą visą keisti. Tai gali būt, kad mes iš viso viską čia nupjausim ir iš naujo virinsim. Išmetimo šitą irgi reikia. Žodžiu, visus flanšus reiks keisti. Biškį užknisa, nes taip iš pat pradžių, kai ją pirkau tą turbiną, galvojau, kad čia viskas tiks. Bet ir šitas galas didesnis, ir šitas nedidesnis, bet tiesiog skiriasi tvirtinimas. Tiesiog pasifotkinau su telefonu, įsikėliau į autokedą ir dabar darom, supranti, nu, kaip ir padarėm tą brėžinuką. Smėtėme, kad čia, nu, tiesiog šitos nuotraukėlės, kuri čia sukontrastinta, kad geriau matytųsi linijos. Ir padarėm tokį reikalą. Tai vat, čia biškį matosi, kad kaip ir netitinka tie kraštai, bet iš tikrųjų čia, ta prasme, kai nufotkinė, tai, nu, telefonų kameros tiek iškraipo ten tuos, ta prasme, atstumus. Taip pat pamatavom suslankmačiu tuos atstumus, tada išlyginom, kad dar čia buvo grybų. Ir jo, ir va tokį brėžiną, ką pasidarėm. Tai dabar pagal jį galim išpjaut, nu, kas pjauna turi stakles, į kurias įmeta, žodžiu, šitą failą brėžinukų. Ir tiesiog iškepa jį, išpjauna. Ir galim šiek tiek sulyginti turbinukės mūsų. Šiaip sparnuotė šitos taip gan nemažai didesnė. Čia taip, aišku, sunku pamatyti. Slankmačiau ten į vidų, dabar irgi nelabai įkišiu, tai neišmatuosiu čia. Nu, bet iš esmės čia yra paėmimas tokio pat diametro vidus, kaip aš čia davirinau vamzdį vidaus. O čia, kaip matot, yra tas davirintas žymiai didesnis negu originaliai, nes čia, nu, taip sakant, suplonėjęs yra jisai. Patikriau klytė irgi čia yra didesnė, gan nemažai. Aišku, nu, nėra grandioziškai čia, visgi ant to pačio 1.8 variklio praktiškai įjaunai. Čia mūsų senoji. O čia naujoji. Kaip matom, nemažai skiriasi. Ir kaip sakiau, reiks irgi naujo flančio. Tai kad viskas labai panašiuose vietose gaunasi. Aišku, čia dar pasakinėti galima tą brandulį, bet jisai, nu, dabar panašiai stovi irgi. Tai esmė, kad čia vat, turbinos aušinimas, turbinos tepimo padavimas. Čia taip pat aušinimas ir padavimas. Čia mūsų aušinimas suksis, va kaip čia mes prisukę dar. Nu, to prasme, kad cirkuliuotų. Tada kitas galas čia užsikišta zaglūškė šitoj vietoj ir ši čia mūsų tvirtinimas į bloką, aišku, jį galbūt reiks jis perdaryti kažkiek, nu, greičiausiai jo, nes vis tiek mesgi perdysim į kitą vietą arba gal, nu, žodžiu, čia žiūrėsim, bet esmė, kad viskas labai panašiuose vietose, grįžtamas tapimu irgi, tai viskas iš esmės neturėtų čia baisiai pasikeisti. Bandykime apskaičiuoti, kiek čia reikia man užšlifuoti galvutę, kad pakiltų suspaudimo laipsnis nuo 8,1 iki 9, nu, iki 9 maždaug. Arba, nu jo, iki 9 arba dar biškai mažiau, bet esmė, kad kiek reikia šlifuoti, nes čia, žodžiu, netaisyklinga forma ir nėra lengva apskaičiuoti tas, nu, kiek, taip sakant, milimetrų nušlifavus, kiek sumažės čia mililitrų to kamera ir kiek suspaudimas mūsų padidės. Tai mes kaip ir apsiskaičiavom, kad mums reikia maždaug 5 ml sumažinti kamerą, tai taip sakant, ar ten stumoklyje, bet stumoklyje nieko mes ten nepadarysim. Ir šiaip, nu žodžiu, tada galvutę šlifuoti, tai
kaip ir logiškiausias variantas, ir protingiausias, ir paprasčiausias. Nu tai va, žodžiu, kiek reikia nušlifuoti, kad tiek sumažėtų. Tai mes išsimetavom dabar visus čia reikalus, kiek tik tai sugalvoju, ką įstrižai, nes visokias, kiek tarp voštų centrų, kiek voštų dydžio, tiksliau ne voštų, o čia tos išpjovos būtent, nu, koks čia maždaug yra skritulys, žodžiu, iš jų. Ir, nu, žodžiu, smėtame, kad per kompą mes nusipiešim per autokedą brėžinį, va, šito, nu, to prasme, šitos formos išorinės, ir tada apskaičiuosim, koks jos yra plotas. Tada, kai apskaičiuosim plotą, tada žinosim, kiek, taip sakant, tas plotas ir šlifuojant, kiek per tą plotą sumažės kamera. Taigi, braižomis brėžinuką, pripiešėm krūvą skritulių. Tai čia iš esmės visą tą kamerą gaunasi iš skritulių tokia. Ir jo, susivedėm visus atstumus, atsimatavom, atsižiūrėjom, kiek čia tarp kokas yra. Na, o dabar reikia ištrinti tiesiog, ko nereikia, tai visas tas linijas nutrinsim ir gausis mūsų kamera. Dabar reikia atsiverst Google ir sugooglint, kaip čia šitą plotą apskaičiuot. Čia realiai stojau tokia du visiškai nesiniai, čia tiesiog iš Google'ės susiradau, kaip ten ką daryti, ir labai smagiai gaunasi. Apsiskaičiavom, žodžiu, kiek čia tas yra plotas, tada kiek reikia čia, žodžiu, tarkim, jeigu 1,3 mm nušlifuojam, tai čia gaunasi beveik 5 mililitrai, nu, kubiniai centimetrai, tai tas pats. Ir mum kaip tik gaunasi suspaudimas taip, kaip mes norim, apie, žodžiu, 9 prie 1, tai reikės dar pasižiūrėti, kaip ten su stumokliais, kai gausim viską, bet iš esmės net, nu, nelabai yra ir variantų, kad ten gali būti kažkas ne taip, nes tarpinė, kaip originalis, storio 1,2. Na, tai gavome greičių dėžę mūsų Starletui nuo Glanzos su LSD versija. Pats LSD, tai čia yra toks, žodžiu, įdomus. Nu, iš esmės, yra kelių tipų. Čia toks gal netoks populiarus, nu, nežinau, žodžiu. Smėtame, kad čia yra šičia, vat, būtent tas LSD visas reikalas. Ir jisai pats įsikiša, susijungia su tuo reduktoriaus korpusu, ten nežinau kaip jis vadinasi. Tai šitas principas yra veikimo viskozinis, viskozės principu, esmėtume, kad čia trintis jokia nevyksta šitoj vietoj. Čia yra tiesiog diskelių daug pridėta ir tie diskeliai, tai taip primityviai sakant, vienas diskelis yra sujungtas su viena puse, kitas diskelis sujungtas su kita puse. Ir taip jų tų diskelių daug belikiek pridėta ten, žodžiu, tai realiai vienas su viena, vienas su kita, vienas su viena, vienas su kita. Ir jie tiesiog tarpusavį, nu, tiesiog suglausti yra ir jie praslysta. Ir tada šita visa ertmė yra užpildyta su silikono kažkoks tai skystis ten, nu, žodžiu, specialus ten, kaip net netepalas, nu, vienu žodžiu. Ir jisai iš principo yra žiauriai klampus, trinties jokios kaip ir nevyksta, bet per tą vat tepalą tie diskeliai labai sunkiai prasisuka. Ir gaunasi toks dalykas, kad vienas ir kitas ratas negali laisvai prasisukti priešingą kryptim. Ir dėl dar vieno dalyko nesu tikras, bet man atrodo, tas skystis turi tokią savybę, kad, nu, ta prasme, jeigu stipriau, nu, tarkim, ten vienas ratas mūsų ant žolytės yra, kitas ratas ant asfalto, mes duodam ten gazų, ir tada tas, aišku, ant žulytės pradeda suktis, ant asfalto nelabai nori suktis, nes jiems ten sukibimas geras yra. Tada šitoj vietoj vyksta stiprus praslydimas ir tas skystis, žodžiu, jisai dar pakaista nuo to, aišku. Nu. Ir kai tas skystis pakaista, jisai jo klampa dar padidėja ir dar labiau surakina šitus reikalus ir tada mūsų ant asfalto esantis ratas irgi pradeda suktis. Šitą dalyką nesu 100% tikras, ar taip tas veikia skystis. Nes vieni vienaip sako, kiti kitaip, ir gali būt, kad čia yra skirtingų dar variantų. Bet esmė, kad, nu, bet kokiu atveju, jeigu taip ir nevyksta, tai mes vis tiek gaunam kažkokią tai, kažkokį procentą kitam rate visada. Ne tai, kad ten, jeigu vienas sukasi, tai kitas stovi atsistojas. Ir dar šita dėžutė realiai yra visai kito modelio jau. Pas mus ten, neatsimenu aš tų skaičių, bet esmė, kad ten tokie standartiniai, kurie jau ten į visus ten lievakus, taip sakant, nu, tiesiog standartinės mašinas, o šitą jo į glanzą, man atrodo, C62, jeigu neklystu, nesvarbu, žodžiu, smėtėme, kad modelis. Tai jinai, žodžiu, yra tvirtesnė negu paprasta, ir kitas dalykas, dar jos yra perdavimai žymiai ilgesni.
Tai mūsų top speedas, žodžiu, bus žymiai didesnis ir ekonomijos taip pat išlošim. Žodžiu, vienintelis dalykas tik tai, kad jinai atlaikytų, nes tos greičių dėžės, nu, nėra kad pasižymėtų, kad belekiek atlaikytų. Aišku, nu, jos pasižymė, kad dvigubai tikrai atlaiko, bet jau kas viršyje dvigubai, tai, žodžiu, kaip kada. Ir bet kokiu atveju, vėlgi mes turim ją tausot, tai taip sakant, nejungt bėgių ten per jėgą, kad ten, nes jeigu nepataikom normaliai į tos dantis, atleidžiam sankabą, tada tą dantį trikšt, tas dantis triokštelėjęs per kitus dantis, pralekė ten, prasisuka ir visi kiti dantys iš paskos nueina, ir taip mes neturim bėgio žodžių. Tai iš esmės jo, švelniai bėgi trinkšt ir tada jau gazų galima duoti. Tai vat nebus tie mūsų perjungimai bėgių labai greiti starlete. Tiksliau sakant, mes nesistengsim net taip daryti. Už tai, kad pirkti antrą dėžę už tokią krūvą pinigų, kaip čia sumokėjom, tai nelabai kyla rankos. Ir ne tik rankos. Taip pat kartu su jie ir pusašius paėmėm, nes pusašiai skiriasi. Vairuotojo pusės šiek tiek trumpesnis, bet trumpesnis, nes kiti sako, kad kad tas pats, bet iš tikrųjų ne. O keliaivio pusės žymiai trumpesnis, už tai, kad čia tas pats LSD reikalas yra ir automatiškai turi būti jisai trumpesnis. O šiaip dėžės forma labai panaši, bet aišku, daug yra liejimo skirtumų, kadangi, kaip sakiau, pats dėžės modelis yra kitas. Skiriasi dar šita galinė pagalvė žodžio, tai nu, mes viską irgi taip pat gavom, grinai kaip ir kaus tengiausi viską susikomplektuoti ir panašu, kad viską turim kur reikia. Dar reikės truputėlį skardą šitą pamodifikuoti, čia tokius vat, išpjaut didesnius rėvukus. Štai kad mūsų kurse sena ta dėžė, tai čia vat, taip sakant nereikia nieko, viskas čia užtenka. O naujosios, tai yra čia kur tas LSD visas reikalas. Viskozinis, tai ir jisai žodžiu daugiau išlenda į vidų. Tai reiks čia biškį pripjautą skardelę, nes čia vat, ir tas ir šitas biškį trukdo. Pamodinom skardelę, net realiai nelabai čia matosi, kad kažkas daryta, bet dabar kuo puikiausiai tinka. Tik tai čiūkšt supranti ir viskas, o skylės viską atitinka, čia žodžiu, kai kurios netitinka, bet čia, nu, ta prasme, gal ne tai, kad netitinka, bet tiesiog jos nežinau, kam čia padarytos. Gal ir sukau sen mano senos dėžys čia, pavyzdžiui, o čia nėra. Čia tai, va, pavyzdžiui, net reikia čia varžtų, čia tik tai centravimo tas yra šudukas. Tai, nu, tiksliau buvo, ar tai gali būti, bet esmė, kad žodžiu, pas mane tai vienas yra čia centravimas ir kitas yra čia didelį. Tai viskas čia tuose sutampa, pagrindiniai tvirtinimai, tai vienas, du, trys, keturi ir viskas. O čia paskui dar du varžtukai skarda prisisuka, tai žodžiu, viskas čia čiki. Atėjo daugiau starlio dalių, tai šibėjau čia sankabą ir špilkos. Tai reikia žiūrėti kaip su tom špilkom čia, bet čia, nu, greičiausiai tada, kai jau dėsim galvutę. Sankaba išminamas, sankaba made in Japan, keramikinė, vieno disko, aišku. Ir guminukai, kaipgi aš galėjau atsisakyti, neužsisakyti guminukų. Jeigu rimčiau, tai aišku, dovanų čia pridėjau, tai labai faina, labai miela. Cipaliukas šulaicam sutepti, labai gerai. Kojo išminamas guolis. Tai toks nelabai girdėtas, bet tai čia aišku yra japonų firma, kiek suprantu, nes yra made in Japan. Tai manau, kad tikrai nėra blogai. Dar reikės dabar būtinai apsižiūrėti, ar tinka diskatorius pristukti prie smagračio, nes glanzos smagratis yra šiek tiek kitoks. Didesnis plotas ten yra. Pas mane, aišku, ne glanzos smagratis, o paprastas. Tai šitas komplektas yra skirtas kaip ir paprastam. Tai va, tai reiks ir pažiūrėti, ar tinka, nes jeigu tinka, tai gerai, jeigu netinka, tada negerai. Tada reiks dar smagračio turbūt ieškoti, bet šiaip žodžiu turėtų tikti, nes būtent tokį specialiai ir pirkau. Tai va, turime mūsų seną sankamą, kuri nėra sena. Realiai, jeigu kam reikia, galėčiau labai padaurę, už padaurę kainą parduoti, bet kam reikia tos sankamus. Tai vienas žodžiu. Šiaip diametras toks pat atrodo. Čia žodžiu viskas irgi pagal diametrą tinka, nes glanzos yra šitas plotas biškiai didesnis. Šiaip smagratis tas pats, nu diametras tas pats, bet plotas didesnis šitas. Ir kas svarbiausia, aišku, kad tiktų, nu čia šiaip viskas yra svarbu, bet kad va tiktų šitas reikalas ir viskas atrodo tinka, skylė sutinka, viskas puikumėlis.
Čia tik pažiūrėjus biškį, kaip ir aukštis skiriasi, bet kadangi tas magnetas yra toks, nu, sustiprintas, kaip ir bent jau rašė, tai gali būt, kad čia viskas ir normalu. Šiaip, kadangi daryti tą modelį, tai turėtų viskas būti gerai. Tuo labiau, kad čia yra Luko komplektas, o čia Exide'o. Tai kaip atsimenat, kur išėmėjom iš starleto sankabą, tai labiau panašiai šitą buvo, nes ten irgi Exide'o. Originaliai to jau to Exide'o deda. Tai žodžiu, atgal Japoną į Japoną dėsim. Aišku, šitą šiaip labai tvarkingai laikė tą sankabą ir puikiai atlaikė mūsų už mapinimus tuos. Realiai čia, aišku, naujas reikalas šitas yra, bet kokiu atveju mum jau jis nelaikytų, nes buvo ant ribos jau. Tai va, o dabar šitas keramikos reikaliukas užsidės. Ir viskas čia turėtų būti labai faina. Užspaudimas yra, viskas supranti tarpukai. Čia, aišku, jau kaip ir praktiškai garantas, kad čia viskas ir taip turėtų būti. Dar vieną dalyką pažiūrim, ar tinka šlicai ant greičių dėžės. Žiūrėsim būtent ant naujos. Kadangi mes šitą dėsim, bet čia aišku irgi turėtų viskas tikti. Taip, viskas ko puikiausiai. Čia bet kokia atveju sankaba keičiant, tai visada reikia šitus dalykus pasitikrinti. Ir tada dar aišku išminamas guolis, ar yra toks pat. Čia aišku dar visai neprošal būtų nusilyginti smagratį, bet iš tikrųjų jisai net neturi išdėlimų. Ir aš nemanau, kad čia yra ką lyginti. Tuo labiau, kad lyginant jisai plonėja ir kai kodą labiau suploninam, tuo mažiau prispaudžia diską diskatorius ir tuo mes turim mažesnį prispaudimą, tuo silpniau laiko sankabą. Taigi susidūrėm su viena šiknelė, su mūsų užpilkom. Viskas čia su jom kaip ir būtų gerai, bet kaip mes žinom, tiksliau aš sakiau jau, kad jos nėra skirtos šitam mano varikliui, jos skirtos kitam ten 4AG, man atrodo, varikliukui. Taip, tai žodžiu, yra čia nu, kitas variklis, bet panašus jisai, bet kombatūro didesnė, senesnės, nu, esmė, kad jo. Tai ilgiai išpilkų viskas čia kaip ir atitiktų, sriegiai tik tai didesnė, mes ten padidinom, čia viskas lenda įskilęs, ok. Tai vienas dalykas netinka šitos šaibos, jos yra per didelis, kadangi čia buvo mažesnėm padaryta, nu, bet tai čia sudėsim mažesnės tas šaibas, kažkokias, galbūt senas šaibas pergrėšiu ar kažką tai padarysim čia, tarkim. Bet kita yra didžiausia problema, tai vat būtent šitų. Čia kaip ir viskas ok. Mes turim galvutę, kurioje ant tų veržlių. Tai čia jinai telpa, viskas čia mes prisuksim. O ši čia nichuja netelpa. Žodžiu, reiks pragręžt, bet čia greičiausiai nelabai pragręžt, nes tokia vieta, kur nu, nėra normaliai taisyklingai kampai. Nežinau, galbūt duosim ten, kur galvutė šlifuoja. Jeigu jie padarys tokį dalyką, kad čia padidintų iki diametro, kad tilptų šitą galvutį. Nes kitaip tai čia neįmanoma, čia ta prasme, ta pati veržlė tik tai vos telpa, o kad galvutį tilpų, tai iš vis nėra šansų. Tai bet kokiu atveju reiks čia padidinti šitą vietą. Na tai lupsim visus voštuvus lauk. Už tai, kad čia reikia pradrelinti normaliai, čia visur tų dzindrų bus. Tai žodžiu, greičiausiai pats drelinti bandysiu čia, nu ką, čia dremelį pasimsiu ir minimum jėmėl, tol kol lys. Tai išimsim ir jo, susižymėjom, aišku, kad sudėtumėm atgal ten, kur reikia, kad nereiktų tarpelių vėl iš naujo visų man reguliuoti. Aišku, reiks tuos reguliuoti, kur voštuvai pakeisti, tai atrodo šitie ar čia kurie. Darysim dar tokį lengvutį portuką, tai iš esmės vien tik tai, kur susijungia tie abu išmetimo kanalai, ten vat sulyginsim tą skylę, supranti, kad jinai kaip į vieną sąjina, kadangi sumažėja diametrai, tai dar prasme, čia galima sakyti efektas didesnis toj vietoj. Ir mes matom ant tarpinės, kad čia yra, nu, to prasme, biškį skylė tarpinės didesnė ir ne per centrą, tai čia ne per centrą, bet esmė, kad jinai yra didesnė, tai mes galim nuimti šitos mėsos taip tolygiai ir tada padidės diametras mūsų šitas šiek tiek galbūt jis srautai biškiai smagiau vaikščios įsilbimą irgi lygiai taip padarysim ir taip pat išmetimo kolektoriaus pusėje pridėję tarpinę mes taip pat galim matyti, kad šiek tiek tuką yra irgi kur nuimti kampukus, tai irgi pradrelinsim su dremeliu
Ir žodžiu, bus labai fainai viskas.